Tu matai kažką? Kodėl tu nesakai, bet čia viską? Aš matau jį. Jis juda į dešinę. Jis bėga šalia manęs. Du buvo? Jo. Ne, aš atsišaudė. Nušovė. Ne, aiskai. Jis atsigulė. Jis parpuolė. Nežinau, aš kontrolinį to paleisiu šiandien. Nieko neturi savo pavyzdžių, bet Blazot, yes, Blazot, yes. O gėrų gėrų šiaip. Aš blėzą gavau. Jis į mane iš automatų šaudė, iš nesuprantu iš kautų. Ažik. Patilė taip pat pekas. Reikėjo pirmiausia susiskaičiuoti mums, jūs jūs būtume pasirinkę, kuris jį kurį šaus. Jo, viskai taip iškiau truputį. Ne, aš suprantu, kai matai, kai... Jisai atsišaudė normaliai, jisai į mane šaudė iš K7-4, bet aš jį paėmiau. 7-4, nu. Jo, gali čia šalia. Šmėsas visas metu lauk. Šia turi batpę, kada turėjau. Bet aš jį suvarpiau taip, kad aš jį nieko neturi. Jisai turi field backpack juodą, milžinišką. Ne, aš mes turim kokias tris pilno komplektų. Nu, barabaną galit paimti vaigus. Aš vaidus barabaną atskirą turiu ir kiekviena vaiga pas mus bazė su barabanu. Visos su barabanu. Nu, bet mes jau turim tris vaigas pilnas, nieks jau nenaudoja ir jos visos turi su barabanu. Aš naukia mes netus tik tai žinom. Aš turiu atskirą pasidėję savo. Na, nei, nakai. Ne, tiesiog, mes jau, nes bazėje taip per didelį. Tikras, taip turi. Jis labai daug turi, kaip aš. Šūrų. Paėmiau, turi. Vyčiau. Na,
Aišku, nelabai jie turėjo šansų prieš jūs su naktiniais matymais, Vincent. Aš be naktinių matymų įvėjausi, mes su naktiniu matymu priešiau. Ne, gerai, tu pat labai netaktiškai pasielgė, žinai, šitoj vietoj dabar. Nu, bet tai kam skubėti, jie mūsų nemažai. Nu, taigi jie prie laužo stovi, pochų yra, taip, bet taip toliau stovės, nelakstys aplink laužą, kaip tie. Aš jų nemačiau, tu pradėjai šaudyti, jiems pabėgau kažkur ir aš jau paskui gerai, kad pamačiau, kad jis bėga, tai... Vis tos atras, kur mums reikalo. Tiek tos dėžės vis dar yra ant to kalno, kurio. Man atrodo, ten kažkoks idiot stipriai nešis dar kažko, nes mačiau lygų, nebent pasivaidėnų, bet... Ką, butelį? Daug... Normalai supresor, nuo ginklų atskanojim, pažiūrėk, kiekvieną ginklą patikrė. Normalai supresorių radot, jam atiškartą. Mes jau dachoje turim jau naminę, jis jau nenaudoja. Normalai supresorių? Aš tau. Vieną aš te turiu ant savęs. Ai, taip. Čia rusiškam ginklui. Nes aš turiu jau tris dabar ir jau su šitą. Ir nenaudau nei vieną. Pala, dar reikia pėžiūrėti antrą kartą, karsi paskas, ką pasiėmiau. Bet jisai man iš automatų šaudė ir nei vienos kulkos nepataikė. Aš iš pistoleto sušaudžiau su trim apkabom. Bet jisai man, nu, aš nežinau. Kažkas? Tris apkabas suleido jį. Kažkoks idiotas dar atnešęs, jį buvo 40 šovinių. Desert Eagle 357 į kalną, aš dabar ant kalną esu. Normaliai. Kokios fazės pas mane vorma. Gal reikia. Taip reikia. Vis toks atrasas mums nebereikalingas, ne? Vis toks. Einam į bazę dabar. Skopą. Aš atėmė, tu aš. Tai. Jo, jo, galbūt. Na čia granatų turi, aš ne... Ai, pala, aš jau granatą susirinkau kažkaip. Bet kaip jisai gali šitaip nepataikyti, kuo jisai ten korvo nervavosi, tai taip ir šavo. A jisai jau automatinė varė? Jisai
automatinė bet kokiom serijom po keturis, po penkis, žinai, tokiom.